Nenoriu. Pirma. Tas žydaitės mama žasų galvą maitino. Dabar mes augom jų žiedus nuo rankų. Antra. Iš Rachelių išmoksto apraudoti vaikus, kad vėl sužydėtų morulėmis iššios. Trečia. Kraujas nemačiose. Kraujas nekrinta ant ainių jis lūpose, kai išpažįstam. Ketvirta. Vilniaus gaone prie geto teatro plakatų išmokstu išbūti. Viešpatė, kaip išmokstu. Penkta. Skaitau tau Lėja Goldberg, nežinojai, kaip kvepia pušį mūsų laukimas, net jei niekados. Šešta. Nutykti. Nuo penktadienio saulėlydžio iki šeštadienio vakaro nesimaitinu savo broliais ir sesėmis. Septinta. Mudvi su brangia drauge čia dedam ne tik raštelius. Savo visą silpnumą aukojam.